Jūsų ekscelencija, nuoširdžiai dėkoju, kad skiriate laiko pokalbiui ir šiandien kalbamės gana liūdnomis aplinkybėmis. Ukrainoje vyksta karas, Lietuvos žmonės pagal galimybes stengiasi padėti kariaujančiai šaliai ir kenčiantiems jo žmonėms. Tačiau kartu su ta kova vyksta ir didžiulė propagandinė kova, į kurią įsijungia ir Maskvos patriarchas Kirilas, turbūt visi girdėjome. Kad tas patriarchatas jau senokai tapo valdžios tokio aptarnaujančių ir dabar Kirilas pareiškė, kad neva, dabar vyksta kova tarp krikščioniškas vertybės atstovaujančios Rusijos ir homoseksualumo propagandos iš vakarų. Ir jau anksčiau buvo tokių bandymų, kad tuos, kurie nepritarė progresyvistiniai ideologijai, tarsi sieti su Kremliumi. Ir dabar tos idėjos pasigautos Lietuvoje. Ir visi, kurie tarsi kalba iš katalikiškų pozicijų, neretai priskiriami, štai jūs kalbate kaip tie Kremliaus ruporai. Ir kaip susiklostė ta situacija ir kuo jinai mums grėsminga, kaip mūsų tikintiem orientuotis dabar? Pirmiausia, reikia pasakyti, kad tas toks supaprastinimas, kad štai vakarai yra tik tai gėjų paradai, na tai yra tikrai labai, sakyčiau, na, visiškai neadekvačiai pakomentuota, kas yra vakarų civilizacija. Aišku, kad Rusija turi šitą simbiozę tarp politinės valdžios ir bažnytinės. Vakaruose mes tą simbiozę esam jau pabandę ir jinai neveikia, jinai yra pavojinga. Tas susimaišymas vienos ir kitos valdžios, jis iš tikrųjų nei vienai, nei kitai neduoda gerų rezultatų. Ir šiandien nežinau, ar tai yra daugiau noras politiniai valdžiai įsiteikti ir pateisinti, kas vyksta Ukrainoje, ar tai yra tikrai tikėjimas, kad visi vakarai yra tokie, nes vakarai yra margaspalvė ir daugiasluoksnė visuomenė. Tai reiškia ir sekuliari, ir krikščioniška visuomenė tenai maišosi, drauge ir bando sugyventi. Ir pasakymas, kad tik tai vakarai yra gėjų paradai, tai čia panašiai būtų kaip islamo pasaulis komentuoja, žvelgdamas į vakariečius, kad tai yra krikščionys, kryžiuočiai, kurie, reiškia, savo ideologiją nori permesti mums, kurie išlaikome tą gryną ir švarę krikščioniško tikėjimo versiją. Aš manau, kad šioje vietoje mes iš tikrųjų laikome ir taip pat krikščionybės egzaminą, kaip interpretuojame, kokiu būdu krikščionis turėtų būti pasaulyje, kokiu būdu įspręsti, žiūrėti į Kristaus pavyzdžių, kokiu jisai būdu perkeitė visuomenę. Jo ėjimas buvo visiškai iš kitos pozicijos, ne iš jėgos ar galios, bet iš tiesos autoriteto, kur šnekėjo taip, kad žmogus turėjo pats apsispręsti už tą tiesą ir jeigu jis vis dėlto nepriema jos, nebuvo galios ar vėzdo politikos. Viešpats parodė, kad nuolankumi, o dar daugiau kryžiumi ir net kančia jis norėjo perteikti tą mokymą, kuris gelbė pasaulį. Nes nors ir geriausios, švenčiausios tiesos bus, tokia forma yra tiesiog nekrikščioniška. Kristaus perteiktos tiesos būdas rodo, kad ne tik tai tiesa pati turi būti kilni, bet ir būdas, kuriuo tą tiesą perteikiu, taip pat turi atitikti tos tiesos turinį. Mes Lietuvoje irgi tą patį darom, supaprastinam argumentą, kad štai visi, kurie krikščionišką tiesą skelbia, ko ne Kremliaus ruporai. Tai mes tą patį darom, ką daro patriarchas Kirilas, sakykim, tada. Nes supaprastina labai ir vakarus, tai mes tada supaprastinam ir interpretuodami, kad krikščioniška tiesa yra tik tai tokia, kad turi atitikti mano įsivaizdavimą ir jeigu netitinka, tai tada yra Kremliaus įtaka, na,
supaprastinimas, kuris nedaro tiesos nei mūsų krikščioniškam tikėjimui, nei pagaliau mūsų demokratiniai laikysenai, kuri taip svarbi išlaikyti šiuo laiku, kai dėja turime taip pat ir savo visuomenėse egzaminą. Sakyt, iš tiesų kalbam apie tokius sudėtingus dalykus, o šiemet kaip tik ir prisimename Lietuvos katalikų bažnyčios kroniką, jos 50-metį. Ir anuomet buvo labai aišku, kad tikėjimas tos visos dorybės buvo kone laisvės demokratijos simboliai. Ir kas atsitiko, kad šiandien pasaulis tarsi virto aukštinkojom ir tos tiesos, kurias skelbė kronikos leidėjai, platintojai, šiandien yra tarsi marginalizuojamos, išstumiamos į būtent tas paraštis, sakoma, tai ne vakarietiška, tai yra kažkaip atsilikę. Ir kartu visas tas paveldas krikščioniškas tarsi paliekamas Rusijai, vat yra ten ir... Tie, kurie nesutinkantys su progresyvistinė ideologija, tarsi jie automatiškai priskiriami tam pasauliui. Ir kur toks vertybinis pasikeitimas, ar net sakyčiau, kultūrinė revoliucija gali mūsų visuomenę nuvesti? Vakaruose vis tiek vyksta pasaulėžiūrinis susidūrimas, tos biblinės pasaulėžiūros ir sekuliarios. Ir mes negalime vynioti į vatą, mes matom, kad tai... yra ir konfliktų ir įtampų priežastis ir vakarų visuomenėse. Ir Amerikoje, ir Europoje mes stebime reiškinius, kurie galim sakyti, kad yra vertybinis tektoninis lūžis kai kuriuose srityse, kaip, pavyzdžiui, vertiname santoką arba pagaliau žmogaus gyvybės vertę. Ir čia turime pripažinti, kad mes nesam dar atradę rakto, kaip sutaikinti mūsų visuomenės, kad jos kartu sugyventų nekeldamos tokios įtampos, dar daugiau neišmesdamos tų pagrindų, ant kurių stovi vakarų civilizacija. Jeigu tik valdžia nutarė, kokia ideologija turi būti dominuojanti, na tai tada mes turime tą patį Romos imperijos variantą, kur patys kilniausi antikos protai sprendė dilemą, kaip čia yra, kad mes vieną savaitę nubalsuojame vienus įstatymus, o kitą savaitę priešingus tiems, kas praeitoj savaitėj buvo laikoma tiesa. Tai kur yra ta tiesa tada? Ar tik tai yra toj galioj ir daugumoj, ar vis dėlto tiesa pranoksta kažkaip mūsų supratimus ir ideologijas? Ir atėjo samprata tas lex eternum amžinojo įstatymo, kad turėtų egzistuoti tas, kabutėse, dievų įstatymas, pagal kurį turėtume pamatuoti savo sprendimus. Jeigu nėra to mato mūsų įstatymams, tada įstatymai tampa mes ir mūsų sampratos, mūsų ideologijos, dažnai mūsų, kaip čia pasakio, silpnybės. Ir padarint tuo visą, ką lemiančių matu, galiu padaryti didelę klaidą, nes aš sprendžiu iš šio laiko, iš mano ribotos vaizduotės, tuo tarpu žmonija turi tūkstančius metų apmąstymo ir patirties istoriją, kur buvo išbandyti įvairūs variantai. Ir biblinė pasaulėžiūra pateikia tą amžinojo įstatymo versiją, pagal kurią turėčiau pamatuoti savo sprendimus. Jeigu aš tokių neturiu, turiu naudoti galę. Tiesą sakant, nėra kito pasirinkimo. Ar tai būtų politinė galia, kuri įstatymus, kaip sako, daugumos, na, tokia jėga įtvirtina, ar tai būtų ginklų net galia. Nes jeigu tarpusavį kovoja tiesos, jos dažniausiai neišvengia pagundos pasitelkti ginklus. Todėl reikalinga tiesa iš didžiosios raidės, kad išgelbėtų mus, kurie konfliktuojame su skirtingomis nuomonėmis. Čia vakaro irgi yra egzaminas ir yra problemų, mes negalim sakyti, kad jų neturime ir kad mes esame įsisprendę tai, kas kronikos laikais buvo taip aišku, šiandien atrodo kvestionuojama. Kodėl? Kronikos laikais labai aiškiai buvo tas įvardinama, kas yra blogis. Mes matėm
priešingą variantą, nu tai tada, kaip čia pasakius, Evangelijos žodis spindėjo. Martinas Liuteris Kingas berods yra pasakęs, kad kuo naktis tamsesnė, tuo ryškiau spindi žvaigždės. Tai čia, kai išaušo diena, nelabai matosi žvaigždės dabar ir norime visi žvaigždėm būtis. Aš manau, kad vakaruose mes įsispręsim. Gali būti, kad bus bandymų laikotarpis, bet mes vis tiek turime labai stiprią, įsūdytą, galėtume sakyti, į kultūrą, į mąstymą, tradicinę, biblinę pasaulėžiūrą. Ir kad mes prie jos grįšim. Na, bet dėja, eksperimentai šiuo metu kaip pagunda mūsų supa ir, tiesą sakant, duoda pretekstą, kodėl, pavyzdžiui, Rusija kovoja su vakarais. Ir čia mes duodame tiesiog, na, tokius įrankius ideologijų arba net tos propagandos, kodėl vakarai yra, kabutėse, supuvę ir kodėl mes turime išlaisvinti vakarus, reiškia, iš tokio suirutės. Tai čia mums yra egzaminas šio karo kontekste pamastyti, kaip neduoti preteksto propagandai. Sakyti, iš tiesų užsiminėt pokalbio pradžioje, kad vakaruose jau susikloščiusi tradicija, kad yra bažnytinė valdžia, yra pasaulietinė, sekuliari valdžia ir jos yra atskirtos ir tai gana sėkminga. Bet tik, ne tik Rusijoje, mes vis tiek stebim tą politikų norą ir pas mus būtent gauti tam tikrą bažnyčios palankumą. Mes matom prieš rinkimus, ypač kai politikai važinėja į atlaidus, į pamaldas ir tai pozicionuojasi tarsi katalikiškos bendruomenės ir nariai ir atstovai. Bet kai jie būna išrenkami neretai, jie pradeda viena vertus pozicionuotis kaip katalikai, bet kita vertus jie savo tarsi teologijos žinovai dėsto, kad štai bažnyčia galbūt jinai pasenusi, štai bažnyčia kišasi, kur nereikia. Pernai būtent pasirašyta Šiluvos deklaracija tapo tokiu faktu, kai save pristatantis kaip aktyvus katalikai tiesiog ją kritikavo. Kaip jūs manot? Kodėl politikam nuolatos reikia tos bažnyčios paramos ir jie vis bando pozicionuotis, tarsi jie čia yra šalia? Na, iš vienos pusės tarsi natūralu. Kiekvienas politikas nori atstovauti visuomenę, kuri jį renka kaip balsą į tautos parlamentą. Tai kaip ir viskas būtų tvarkoje, susitikimas su politikais, pakalibravimas nuomonių, dalinimas, susitikimas. Tačiau jeigu tikrai aš naudoju tą susitikimą kaip priemonę savo vis dėlto tikslam pasiekti, tai aš elgiuosi labai nemoraliai, o iš kitos pusės tiesiog apgaunu žmonės, nes tie žmonės tikisi, kad jie bus atstovaujami aukščiausiam tautos susirinkime Seime, kur bus jų balsas reprezentuojamas. Todėl politikas turi labai sekti, kad tai, ką jisai žada, ką jisai laiko idealu savo rinkiminę programą, toliau ją ir įgyvendintų, kai jau yra darbo laikas Seime. Mums kartais tiesa jaučiasi, kad truputėlį esam naudojami ir šiek tiek liūdna, bet nenorime visiškai sustabdyti to dialogo tarp politikų ir bažnyčios. Juk bažnyčios žmonės irgi yra visuomenės dalis. Ir manau, gerai politikam išgirsti, ką ta visuomenė masto. Ir tai, kad Šiluvos deklaracija sukėlė tam tikrą diskusiją, tai yra, manau, geras reiškinys, nes mes turime permastyti, ar tikrai tuo tikime ir tuo gyvenome ir norime, kad tai mūsų visuomenėje būtų įtvirtinta. Ar vis dėlto aš turiu kitą nuomonę ir tada noriu, kaip čia pasakyti, pakoreguoti tai, kas iš tikrųjų yra kietas diskas, galėtume sakyti, vakarų civilizacijos, ką mes suprantame. Ilgus šimtmečius tai buvo suprantama kaip nekvestionuojamos tiesos.
Ir jos mus buria, jos mus saugo, jos mus lipdo kaip bendruomenė, nes kai išpažindame vieną pasaulėžiūrą, mes visi tampame savi. Šeimos jausmas ateina. Ir jeigu turime kitą agendą arba kitą politinę mintį, nuožaidžiu žaidimą, kuris praktiškai, galim sakyti, yra galio žaidimas. Ir čia yra pavojus, kad mes pateksime į eksperimentą, kuris gali tikrai būti žalingas visuomeniai. Ta ir matome, pradeda skilti visuomenė, kai lūkesčiai politikams buvo vieni, kalbos kitos, tada mes matome įtampą. Ir čia yra tiesiog nuodas vienybei. Šiandien vienybė yra tiesiog nacionalinio saugumo klausimas. Visa, kas šiuo metu greuna vienybę, praktiškai įstato mus į pavojų prarasti valstybingumą. Čia tiesiai šviesiai galim sakyti. Visi klausimai turėtų būti atidedami, ypač šio karo akivaizdoj, kurie bet kokiu būdu galėtų potencialiai suskaldyti visuomenę. Sakyt, gal dar truputį nežinantiem galėtumėt pasakyti plačiau, kas būtent buvo, kokios esminės tos Šiluvos deklaracijos nuostatos, kad jos sukėlė tokią diskusiją ir kodėl ne vis dėlto buvo pasirašyta pernai, kodėl buvo priimtas toks sprendimas, kad reikia tai padaryti. Tai buvo žmonių troškimas, kad bažnyčia kalbėtų. Ir mes labai esame dėkingi tiem žmonėm, nes padrasino. Daug kartų įvairiais atvejais bažnyčia yra pasisakiusi ir vyskupų laiškais, ir aišku, popiežiaus enciklikomis ir panašiai. Pagaliau pats katekizmas turi tą visą turinį, kur nėra tokių zonų, kad ten sakytum, va, neaišku, kas čia pasakyta. Moraliniais klausimais bažnyčia pakankamai aiškiai ir tiesiai kalba. Bet kai iškilo visuomenėje diskusija, kai atsirado tikrai klausimai, o kągi konkrečiai bažnyčia galėtų pasakyti, reaguodama į tai, kokie klausimai svarstomi šiuo metu visuomeniai, buvo bandyta ieškoti formos lakoniškos, kuri primintų, tiesą sakant, ten nieko nėra naujo. O primena jinai penkis bazinius principus. Pirmas yra, kad žmogaus gyvybė yra šventa, absoliuti ir nekvestionuojama, kad jos apsauga turi būti visiškai be jokių išlygų. Nuo gimimo iki mirties. Jeigu mes turime išlygas, mes iškart turime labai pavojingą selektyvumo kelią, kas gyvens, kas ne. Aš tada pradedu spręsti. Jeigu tą principą tik tai pajudinu, iš karto mes išeiname į slidų šlaitą, kur sprendžiama, kas gyvens, kas ne. Todėl sakoma, kad visiškai negalim judinti gyvybės klausimų. Jos šventumas absoliutus ir jos apsauga absoliuti. Antras dalykas – vyro ir moters skirtingumas ir lygiavertiškumas. Čia yra biblinė pasaulėžiūra, pradžios knygos pirmas skyrius, kaip Dievas sukūrė žmogų kaip vyrą ir moterį. Tai reiškia, sukūrė skirtingus, ir čia yra grožis skirtingume, nes tada yra traukimas, vyrai, moterys vieni kitus traukia dėl to skirtingumo, nes yra slėpinys. Tai Dievo planas dėl vienybės, kad žmonės vieni kitus trauktų ir gimtų nauja žmonių karta. Tai labai natūralu, labai greit atpažįstama, kodėl taip yra. Bet vat, norint tą skirtingumą eliminuoti, tu visgi tam tikrą prasme sukyli prieš kūrėjo planą. Ir tas originalus supratimas, kad skirtingumai traukia, pradeda naikintis. Aišku, žmonės, sako, jaučiasi esą kitos lyties, bet jausmas ir faktas yra du skirtingi dalykai, yra faktas, tavo DNR struktūra ir panašiai. Tai su jausmais
kaip žinia, mes galime susitvarkyti. Su faktu tu jo nepakeisi. Jis yra toks. Tu turi jį priimti ir gyventi taikoje su savimi. Tam yra pagalbos, kaip su savim susitaikyti, pavyzdžiui. Taip pat lygiavertiškumas. Būtent čia va buvo Kristaus pati tokia simpatiškiausia, na, inovacija, galėtume sakyti, to pasaulio kultūroje, bet kad nėra nei vyro, nei moters. Jo santykis su moterimis buvo toks, kad, na, krito į akis. Nebuvo jokių barjerų bendravime, kad štai tu bendrauji su moterim. O, mokiniai nusistebėjo, kalbant, kad jis su samarietė prie šulinio vieną šnekasi. Tai tas lygiavertiškumas turi eiti drauge. Skirtingi, bet lygiaverčiai. Mūsų teisės, mūsų pagarbos samprata turi būti visiškai tokia pati. Tai dažnai tą lygiavertiškumą sutapatinam ir su tuo, kad mes esam vienodi. Tai yra neteisinga. Vienodi teisinė orumo prasme, tikrai taip, bet ta biologinė Dievo minties prasme, ne. Esam šiek tiek skirtingi ir čia yra grožis. Trečias dalykas – santoka vyro ir moters. Vėlgi, biblinė pasaulėžiūra – du taps vienu. Tai reiškia, vyras ir moteris taps vienu santokos kontekste. Tai yra sulyginama su sandora tarp mylimos tautos ir Dievo. Išvystyta labai didelė švento rašto ir senam, ir naujam testamente teologija apie tai, kuri netgi eina iki tokio lygio, kaip Jonas Paulius II paminės, kad atspindi švenčiausios trejybės vidinę sąrangą, santoką vyro ir moters. Tai mums šis visuomenės pagrindas saugoti yra labai svarbus. Jeigu mes kitas žmonių kartu gyvenimo formą sulyginam su santoka, keistas rezultatas gaunasi. Santoka kaip tokia praranda savo prasmę. Tai jeigu gali būti ne tik tarp vyro ir moters, bet tarp tos pačios lyties, tada kitas klausimas, o kodėl ne tarp trijų žmonių, pavyzdžiui. Tada einam toliau. Ir taip santoka praranda prasmę, jinai praranda savo vertę, nes nebelieka jos mato. Vat yra, pavyzdžiui, metrinė sistema ir yra kažkur saugomi matai, pagal kuriuos kalibruojami visi pasaulio metrai, pavyzdžiui. Tai tas etalonas vadinamas, jisai yra saugomas, kad nepabirtų matų sistema. Tai tas etalonas yra santoka ir mes ją laikome kaip Dievo planą, suprantame, kad tai yra nekvestionuojama. Jeigu yra troškimas ieškoti su gyvenimo kartu būdu, tai turime ieškoti kitų teisinių, sakytume, priemonių ir spręsti klausimą, kad yra santoka ir kitos kartu su gyvenimo formos. Ketvirtas dalykas buvo paminėtas, tai tėvų teisė auginti savo vaikus pagal savo dorovinės nuostatas. Čia noras, kad visuomenė jaustųsi saugi, ypač šeimos saugios, perteikti savo vaikams tai, ką aš suprantu, yra geriausia. Tėvai natūraliai vaikams nori pačio geriausio. Ir jie geriausiai tai daro, nes juos myli. Kai kas nors kitas perėmė su samprata, kad aš žinau, kas jums geriausia, jau yra ideologija, jau yra manipuliavimas. Dar daugiau, nuvertinimas tėvų ir vaikų santykių, supriešinimas, nes štai protingesni dėdės man kalba apie tai, ką mano tėvai iš praeito amžiaus nieko nesupranta. Čia labai komunistinės ideologijos. Čia taip. Tiesiog prisimenam dar, kai iš tiesų tėvai buvo žeminami, kad mažiau išsilavinę, nesuprantantis ir partija ar valstybė žino geriau. Taip, mes iš karto atpažįstame tos ideologijos braižą. Dėl to neretai tokie užmojai teisingai vadinami kairiaisiais.
Dėl to, kad jie nori iš vis perkonstruoti visuomenę, ką darė sovietai, netgi pačioj pradžioje norėdami panaikinti pačią šeimos ir santokos prasmę. Ir kad vaikai yra valstybės turtas ir valstybė juos išmokys, jūs tik tai būkit priemonės šitam turtui. Tai mes turime budėti, kad šitas reiškinys neįsitvirtintų ir tėvai jaustųsi saugus dėl savo vaikų dorovinio ir moralinio auklėjimo. Na ir penktoji nuostata yra tikėjimo, sąžinės ir religijos laisvė. Jeigu šitą laisvę prarandam, iš karto totalitarizmo grėsmė. Dėl to, kad mes matome, kas darosi Rusijoje. Šiandien žmogus negali turėti nuomonės apie, pavyzdžiui, karą Ukrainoje. Kažkoks berods kunigas buvo suimtas, visai šviežia naujiena, kuris pasisakė ten Stačiatikiu prieš karą. Taip, jis turėtų turėti teisę pasakyti savo nuomonę apie tai, ką jis mano. Normaliai mes suprantame, kad demokratinėje valstybėje, net jeigu ir aš nesutinku su jo nuomonė, aš sutinku su tuo, kad tu turi turėti nuomonę. Pagaliau krikščionis išlėjo kraują, kad būtų kita nuomonė, kad būtų galimybė kalbėti tai, ką žmogus tiki, supranta kaip tiesą. Ir jeigu tą užgniaužiam, turim totalitarizmą. Šiandien stebim tokius, na, galbūt minkštus ėjimus, pavyzdžiui, per prievartos kalbos nenaudojimą. Arba, neapykantos kalbos užkardimą. Atrodo geras tikslas, viskas tvarkoja, bet per šitą įstatymą gali ateiti tai, ką mes vadiname tikėjimo ir sąžinės laisvės varžymu. Bet čia kalbama būtent ne apie faktus, o apie jausmus, kas yra neapykanta ir kaip tai traktuojama. Tai iš esmės kiekvienas gali būti sutraktuotas kaip neapykantos skleidėjas. Taip, jausmo tu negali pamatuoti, pagaliau jausmai atėjo praėjo. Čia visiškai neįmanoma juos sugaudyti arba laboratoriškai ištirti, kiek žmogus įsižeidė. Bet mes turime tada matuoti save tiesos matu, o tiesa matuojama pagal tuos matus, kurie yra jau mūsų vakarų civilizacijų išbandyti kaip sistema statanti visuomenę. Sakyt, užsiminėt, kad Šiluvos deklaracija gimė iš to žmonių tikinčiųjų noro, kad bažnyčia aiškiai vardintų tam tikrus aktualius klausimus. Ir iš tiesų šiais laikais, kai mes pastebėme tokią, sakyčiau, lyderystės trūkumą, žmonės natūraliai matyt gręžiasi į bažnyčią, kas jau mūsų istorijoje buvo ne kartą. Jeigu mes prisiminsim vyskupą Motiejų Valančių ir jo blaivybės sąjūdį, arba amžinatilsį popiežių Joną Paulių II, kuris drąsiai pasisakė prieš komunizmą ir jo garsioji kalba nebijokite ir iš tikrųjų tie žmonės padarė didžiulį poveikį. Sakyt, turbūt ir šiandien yra tas natūralus žmonių poreikis, kad atsirastų ta lyderystė ir natūraliai žvelgia jai bažnyčią. Ir turbūt bažnyčia ateina tas laikas, kaip jinai privalo pasisakyti tam tikrais klausimais. Taip, mes tą jaučiam, kad ateina laikai, kai turime prabilti ir turime pasakyti žodį, bet mums labai gera ir tiesiog simpatiška matyti žmonės, kurie taip pat, kaip krikščionys, imasi lyderystės. Pati deklaracija, pavyzdžiui, gimė tikrai iš bendruomenės troškimo. Ir aš nežinau, kur Viešpaties dvasia veda su šitu sinodu, bet atrodo, kad lyderystės mintis kyla iš bendruomenių. Ir kad tas, kuris kalba, kaip bažnyčios jau balsas, ar ten vyskupas, ar kunigas, jisai jau yra bendruomenės balsas, ne tik tai savo galbūt supratimo skleidėjas. Man ta žavu, kad mes kaip krikščionys galbūt taip pat einame į naują sampratą, kas yra lyderystė krikščioniška, kad mes būrėmės, mes diskutuojame, prieiname tam tikros nuomonės ir tada jinai yra paskelbiama kaip mūsų tikėjimo ir gyvenimo norma. Arba kaip visuomenė galima būtų ją pritaikyti. Tai aišku, kad bažnyčia yra Viešpaties kviečiama būti ta, kuri veda. Ne veltui vadina kunigus ganytojais, jie turi tą pareigą
dėl savo pašaukimo ir dėl to, ką bažnyčia supranta, kaip jinai suorganizuota. Lyderiai turi būti. Ir čia yra iššūkis lyderiams atitikti šito laiko lūkestį ir nepadaryti klaidų, nes mes visi esam riboti, todėl va tas įsiklausyti, kalbėtis, daugia prieiti nuomonių, ką tas sinodas bando šiuo metu bažnyčioje popiežiaus pakviestas daryti. Na, yra galbūt ta nauja, taip pat ir bažnyčioje lyderystės forma, kuri kyla draugiai žmonių ir kuri yra, nu vat, tas atpažintas Dievo dvasios kalbėjimas. Manau, kad esame labai įdomiam laike tuo požiūriu. Sakyti, iš tiesų, Europa ir Lietuva yra išaugusi ant antikinės civilizacijos, ant krikščioniškos kultūros, šaknų, pamatų. Ir dabar vis dažniau tas individualizmas arba relativizmas įsivyrauja mūsų visuomenėse, bet kaip minėjot, kartu žmonės ir ieško tų atsakymų į pamatinius klausimus ir tarsi atsigrėžia į tikėjimą. Kaip manot, ar Europa gali išlikti kaip sekuliarių valstybių bendruomenė, ar vis dėlto mes turėtume atsigręžti į savo šaknis ir šių semtis? Turėtume atsigręžti, nes to šaknis yra, nu, kurios mus maitina. Nes jeigu mes nukirsime šaknis, civilizacija išnyks kaip tokia, nes jinai neturės to gyvastingumo jėgos. Tai aš manau, kad prabudimas yra vis dėlto neišvengiamas. Nes tiek kultūros, tiek daug čia pastangų, mąstymo, istorijos, patirties Europoje sukaupta, nu kad tu negali nepastebėti. Tu gali džiazuoti su įstatymais, su įvairiom gyvenimo formom, daryti eksperimentus, gal net su žmogaus prigimtim, bet anksčiau ir vėliau tu prieisi prie tų bazinių tiesų, prie kurių priejo mūsų protėviai ir ta vat, biblinė pasaulėžiūra, net kartais įdomu, reiškia, paskaityti. O moksliniai padarė tyrimą, kad vaikus maitinti natūraliu motinos pienu yra sveikiau, negu, reiškia, visi kiti. Nu, vat, moksliniai tyrimai parodė, ne, tai tie moksliniai tyrimai, jie nesustoja ir kitais klausimais, ne, yra apie šeimą, yra apie žmogaus, pavyzdžiui, na, tą savęs supratimą kaip vyro ir moters, ne, ir aš manau, kad mumyse yra taip pat tos pajėgos, kurios įsijungia, tas sveikas protas, liaudiškai tariant, ir gražina vėl į tą kelią, kuris, na, yra viešpaties kelias. Nes pagaliau jo dvasia veda pasaulį. Jis veikia per žmonės. Tiesa, jis leidžia nuklysti mums padžiazuot, truputėlį pasivaikščioti apylinkėmis, kurios galbūt parodo tiesos grožį. Nes kai esame tiesoje, atrodo pernelyg nuobodu, paprasta, ir kasgi ten yra už tvoros. Tai aš tikiu Europą, aš tikiu mūsų vakarų civilizaciją, kad jinai taip turi tuos sekuliarumo elementus, kai kurie tie elementai galbūt net padės išvelgti krikščioniškos tiesos grožį, nes iš naujo mes pamatysime tarsi iš šono, koks yra tas paveldas, kurį mums padovanojo ši civilizacija. Tai jūs, ekscelencija, dėkoju už pokalbį. Gražios dienos. Ačiū.